Olimpiados varžybų transliacijas raiškiuoju HD formatu žiūrėkite tik per interaktyvėją televiziją Gala. Projektą pristato Vici Skonių jūra. Lietuvos liepsna. Po kiekvienos kovos dar viena Lietuvos olimpinė viltis. Boksininkas Evaldas Petrauskas. Bėga konsultuotis, atspėkit pas ką. Trenerį? Ne. Ekspertų komisija? Vėl ne. Evaldas bėga pas mamą ir sako, mamą, nu kaip ten viskas buvo? Mama sako, Evaldai, buvo neblogai, nes šiaip, sako, turėtum viską padaryti pirmam raunde. Sako, paskui suprakaituoji, man labai baisu, kad tu peršosi. Evaldai, mes nuoširdžiai pritarėm tavo mamai. Viską reikia padaryti pirmam raunde. Nors šilutiškiui Evaldui Petrauskui dar tik 20 metų, jis jau gali pasigirti Europos čempiono bei pasaulio ir olimpinio vicečempiono titulais. Tiesa, kol kas prie šios titulus reikia pridėti žodį jaunimo. Boksuotis Evaldas pradėjo nuo mažumės. 7 metai buvo, kai nuvedžiau. Visai užsispyręs, mažiukas buvo, fiziškai stiprus ir patiko. Taip ir tęsė lipat šiol bokso karjerą. Daugelis vaikų, norintys boksuoti, susiduria su problema. Tėvai ir ypač mamos būna kategoriškai prieš. Neišimtis yra Evaldo mama Svetlana. Tačiau laikui bėgant, jos požiūris pasikeitė. Aš iš pradžių buvau prieš boksą. Bet eidama toliau, žiūrėdama, kaip ten vaikai treniruojasi pati, važiavau į treniruoti ne vieną kartą. Na, aš pati supratau, kad čia yra ne muštinis, čia yra meistriškumas, čia yra, nu, aš nežinau, vaikų tobulinimas. Į boksininkų traumą Svetlana žiūri filosofiškai. Pasak jos, nėra sporto šakos, kurioje nebūtų rizikos gauti traumą. O Evaldas kol kas rimtesnių traumų išvengė. Net mėlynių nė karto nemačiau, sako Svetlana. O dabar Evaldo mama taip įsitraukė į boksą, kad tapo vos ne antruoju sūnaus treneriu. Jis kaip treneris ir žiūri visas kovas, o paskui jam pasako, ką blogai darė, ką gerai. Nes žmona visada seka klaidas. Kaip jis nufilmuoja, parveža namo, mes rašome diskus ir paskui pradėtų žiūrėti. Nu, kaip studijuoti. Jau akivaizdžių matosi, kokias klaidas, kur ne gerai, kur blogai, nu ir paskai jam. Visus Lietuvos olimpiečių tėvus galima skirstyti į dvi kategorijas. Tuos, kurie stebi kiekvieną savo vaikų varžybas, ir tuos, kurie nežiūri ne vienų, nes pernelyg jaudinasi. Evaldo tėvai sūnaus kovas stebi, tačiau tai jiems kainuoja nemažai sveikatos. 3 minutės, nu ką reiškia, ne 3 minutės, bet man atrodo, čia amžinybė eina. Jau čia galiu pražylti baisiai per tuos 3 minutės. Patys aistringiausi Evaldo sirgaliai neslepia, kad tikisi, jog iš šių olimpinių žaidynių sūnus parsiveš medalį. Tikiuosi, nors bronzas. Pasiruošęs yra neblogai ir tikimės, kad pavyks kažkoks medalis, tik nežinau, kokios spalvos. Pasižiūrėkit, koks gražus ir netoks jau mažytis mūsų kraštas. Atvykom šalia Šilutės vykstančią Pamario šventę, kur rajono merijai teiksim simbolinį Lietuvos liepsnos deglą. Ten. Oho! Sveiki, šilutiškiai! Sveikas Neptūne! Sveikos merginas iš piratų laivo! Sveikos undinėlės! Čia! Lietuvos liepsna projektas keliantis olimpinę dvasę ir žadinantis olimpinę viltį. Ir atvykom į Šilutę todėl, kad jūsų rajono, Šilutės rajono, merei teiktumėm štai šį simbolinį Lietuvos liepsnos deglą. Ir aš su pasididžiavimu bei neslepiamu džiaugsmu įteikiu jums šį simbolinį Lietuvos liepsnos deglą. Prašau. Šilutė didžiuojasi mūsų sportininko Evaldu Petrausku. Turime garbę perimti šitą olimpinį deglą kaip simbolį, pranešantį žinią apie artėjančias olimpines žaidynes. O dabar dėmesio, dabar jau tradiciniu tapęs momentas, kai miesto šeimininkų ir šeimininkiai mes įteikiam gaspadoriaus duonos kepalą. Evaldai, svarbiausia ringė. Nemiegoti! Evaldai, nepamiršk, už tavo nugaros tėvynę, mes už tave. Evaldai, ringė kaip šokis, reikia dirbti kojom.
dėmesio, dabar ypatingas momentas. Atėjo laikas susipažinti su Lietuvos disko metimo žvaigžde. Zinaida Sendriūtė. Zinaidos treneris pasakojo, kad disko metime yra svarbus du dalykai. Jėga ir technika. Jėgos Zinaidai niekada netrūko, o techniką jie dabar šlifuoja. Zinaida meta diską, treneris pagauna. Zinaida meta diską, treneris pagauna. Ir nieko tokio Zinaidai, kada mesi diską, o treneris jo nepagaus, nes Zinaida šūkės neša laimę. Tai tos laimės, sėkmės ir žinoma olimpinio medalio linki Lietuvos liepsna ir mes paprasti Lietuvos žmonės. Vienintelė Lietuvos atstovė moteriai Londono olimpiadoje disko metimo rungtyje, Zinaida Sendriūtė, atrado jos pirmas ir vienintelis treneris Aloyzas Jasmontas. Nepagal amžių aukštą mergaitį treneriui krito į akį iškart. Tačiau įkalbinėti ją užsiimti šią sporto šaką teko ilgai. Jau 12 metų sportuoju, treneris kvietė vienerius metus. Prieš tai žaidžiau krepšinį labai intensyviai, labai patiko krepšinis. Ir kvietė, kažkaip nesutikau, paskui sekančiais metais vėl atėjo. Nu, sakom, su drauge reikia pabandyti, nes kitaip neatstos. Tai nuėjau, kažkaip tuos metus sportavau, tai iš krepšinio bėgdavau į lengvąją, iš lengvos į krepšinį dar tuos vienus metus. Nu, paskui jau po dar vienerių metų atsirinkau, kad pasilikau lengvoje. Na, matydamas jos duomenis ir tikėdamas ją, kad jin gali dalyvauti pasaulyje, tiesiog rasdavau laiko, pastovėjai vis užsukti į mokyklą, vis gyvena kaime, tai ten nevažiuodavau, bet užsukti į mokyklą vis pašnekinti. Ir tikėdamas va tuo, kad yra perspektyvi sportininkė, nedaviau ramybės, vis aplankydavau ją. Treneris taip tvirtai tikėjo Zinaidos galimybėmis, kad iškart jai pažadėjo būsi olimpietė. Kada mes matyt sutarėm treniruotis ir aš iškėliau ir pažadėjau, kad jinai tikrai dalyvaus olimpiadoj ir einam į kito ir jau antra olimpiada turbūt, aš manau, kad dar ne paskutinė. Na žinot, aš vat, nuo tos dienos, kai aš ją pamačiau sporto salėje, žaidžiant tinklinį su klase, ten pamoka buvo, aš tada jau patikėjau, jinai gali daryti. Jinai tikrai nueis. Paprašyti apibūdinti Zinaidą, jos artimieji ir treneris lyg susitarę naudoja tuos pačius žodžius. Be galo valinga, darbšti ir užsispyrus. Tokiais charakterio bruožais Zinaida pasižymėjo nuo mažumės. Nežinau, ir pat savarankiš buvo nuo pat jau, kokių 6 metų jau. 6 metų esu brolio skirtumus ir jau irgi. Atsimen, broliukus gimė jau, vis tik užlygin viską. Nu pat jau savarankiškai buvo. Jeigu, sakykim, jei kažkas šiek tiek suskausta ar ką, niekada jinai nepasakys, kad jai skauda ir neateisi treniruoti. Niekada nepraleis treniruotis. Jeigu ir temperatūra, ten, sakykim, sukyla iki 37, 2 ar 3, jei tai ne temperatūra, nors yra sakyta, kad išsilsėti, numušti, kad ateitų sveikai treniruotis. Net kartais ir slepia šitą visą. Dabar Zinaida yra daugkartinė Lietuvos čempionė, pasiekė aukščiausią Lietuvos disko metikų rezultatą Europos čempionatuose, 5-ąją vietą. Turint omenyje Zinaidos treniruočių sąlygas, tai išskirtiniai pasiekimai. Mes tai praktiškai dirbam dviesi tik tai. Aš ir Zinaida, o kito pasaulio sportininkės tai yra ir gydytojai, ir psichologai, ir taip toliau, ir taip toliau. Mes praktiškai čia ruošiamės ypač žiemą, praktiškai vieni patys ir yra sunku. Neseniai Latvijoje vykusiose varžybose Zinaidos mestas diskas skriejo 64 metrus ir 3 centimetrus. Tai geriausias sportininkės rezultatas karjeroje ir 6 šiais metais Europoje. Tad Zinaidos treneris ir artimieji tvirtai tiki, kad šiuose olimpinėse žaidynėse ji pasirodys geriau nei Pekine, kur Zinaida užėmė 33 vietą. Kad kokia trečia, nors gal ir antra, nežinau, vis tai pasisek. Be abejo, tai būtų geriausia vieta pirmą vietą. Ir pas mus yra aukščiausias tikslas, aukščiausias laiptelis. Ten, Londone, sakau, kuo toliau mes, tuo aukščiau stovės. Be abejo, būtų gerai šešetukė. Norėčiau, kad būtų šešetukė. Čia! Lietuva. Čia kiekvienas mažiausias žemės grumstas užaugia svajoja tapti krepšinio kamuliu ir būti mestas į krepšį. Todėl rytoj Lietuvos liepsna niekur nevažiuoja. Tiesiog pakalbėsim apie mūsų olimpinę krepšinio rinktinę. Tad arpu jūs nepamirškit sportuoti, nes sportas yra sveikata ir gera nuotaika.
Tiesos liepsna. Projektą pristato Vyči skonių jūra. Olimpiados varžybų transliacijas raiškiuoju HD formatu žiūrėkite tik per interaktyvėje televiziją Gala